Žaidimų balsas kartu su didžiausia skaitmeninių žaidimų parduotuve Lietuvoje bypcgame.eu pristato. Kiekvienas žmogus turi savo ribas. Lenktynėse svarbiausia įveikti baimę, susitvarkyti su įtampa ir pademonstruoti, ką sugebi. Mes žaidėme pagal taisyklės ir iki ko tai privedė. Kelyje buvome prirakinti lyg kokie sarginiai šunys, o gatvės lenktynininkai šaipėsi iš mūsų. Kalbama, kad mes esame pavojingi visuomeniai. Jie nesusitaiko su tuo, kad negali kontroliuoti mūsų. Šį vakar mes siunčiame žinutę. Policija visada buvo mūsų konkurentai. Dabar jie mūsų priešai. Riaumojantys varikliai, svylančių padangų kvapas ir nesustabdomas greitis. Taip pradėtumėme eilinio lenktynių žaidimo pristatymą, bet Need for Speed serija nėra eilinė. Šios lenktynės mus džiugina jau 19 metų. Per visą šį laikotarpį matėme visko – intrigas, varžybas kalnų keliukais ir kanjonais, pogrindinius tobulintų automobilių mūšius miestų gatvėse ar net sprukimą nuo sniego griūties. Bet šio žaidimo vinis visada buvo ir bus – kova prieš teisėsaugos sargus, kurie savo roštų nesėdė senučiukose Forduose. Norint pagauti kelių eismo taisyklių ir įstatymų nepaisančius smarkolius, reikia po savo automobilio kapotu suvaryti ne vieną šimtą arklių. Tad pasitikite jau 20-ąją Need for Speed dalį, kuri grįžta prie ištakų lenktynių ir bėgimo nuo policijos mikso. Visas žaidimo veiksmas vyks vietovėje, pavadintoje Redview apskritis. Šiame žemės lopinėlėje nieko netrūks. Išvysite kalnų keliukus, milžiniškus kanjonus, kaimelius ir net sniegotas viršukalnės. Negana to, visa ši erdvė bus pateikta kaip atviras Need for Speed pasaulis. Žvelgiant į praeitį, keisdavosi tik pro automobilio langą matomas kraštovaizdis, bet šį kartą buvo įvesta dinaminė orų sistema, kuri atrodo išties stulbinančiai. Tokių rezultatų padėjo pasiekti naujai naudojamas Frostbite 3 grafikos varikliukas, kurį sukūrė DICE. Kadangi Rivals pasirodys ne tik šiuo metu populiariose platformose, bet ir naujos kartos konsolėse, tai įspūdinga išvaizda tiesiog privaloma. Frostbite 3 kūrėjams pavyko pasiekti puikių rezultatų, kurie mūsų akis pamalonins ateities technologijų kuriamais vaizdais. Automobilio kapotu tekantis vandens lašeliai susikaupė nuo lietaus, po kiekvieno kontakto pasipilančios žiežirbos, žaibo nutvieksti audros debesis, visa tai išvysite sėdėdami už įspūdingų metalinių žirgų vairo. Visas jų supantis pasaulis nuo šiol alsuos gyvybė. Ar pamenate, kokia naujovė buvo įnešta į serijos žaidimus 2003 metais? Žinoma, kad automobilių tobulinimas. Nuo underground dalies pasirodymo žaidėjai visada reikalauja šios savybės. Rivals nebus išimtis. Galėsite keisti metalinių gražuolių kėbulo spalvas, papuošti jas įvairiausiais ornamentais, pasirinkti jums patinkančius ratlankius ar net užsirašyti savo vardą vietoje nuobodaus registracijos numerio. Visas tobulinimas nesibaigs tik plika akimi matomame lygmenyje. Žaidimas leis keisti ir automobilių technines charakteristikas. Nors tai pateikta gana paprastai ir arkados lygyje, bet pirkdami Need for Speed serijos projektą ir nesitikime sudėtingo simuliatoriaus. Visi automobilio tobulinimai bus vykdomi jūsų slaptavietėse. O kamgi jos reikalingos? Žinoma, apsisaugoti nuo policijos. Need for Speed Rivals projekte galėsite pasirinkti, kam atstovauti. Nutrūktgalviams greičio mėgėjams ar teisėsaugos sargams. Kiekviena frakcija turi savų pliusų ir minusų. Būdami lenktynininkais, jums svarbiausia laimėti prieš varžovus ir būti nesučiuptais. O jeigu pasirinksite žmonių angelų sargų vaidmenį, jūsų tikslas – sustabdyti jau minėtosius nenaudėlius, kurie kelia chaosą keliuose vien savo malonumui. Abi šios įstatymų pusės dirbs dėl patirties taškų, kitaip vadinamų speed points. Policininkai juos gaus už sučiuptus nusikaltelius ir gerą komandinį darbą. Kuo aukštesnio lygio niekšelis bus sustabdytas, tuo daugiau greičio taškų gausite. Žaidėjui bus suteikta galimybė pasirinkti vieną iš trijų teisėsaugininkų karjeros rūšių. Pirmoji – tai tiesiog eiliniai patruliai. Jų automobiliai lengvai atpažįstami dėl standartinėmis spalvomis išmarginto kėbulo ir ant durelių besipuikuojančio užrašo polis. Antroji rūšis – infose. Tai nusikaltėliams jau kiek kietesnis riešutėlis. Šios pajėgos turi galingesnius automobilius bei papildomų įrankių sustabdyti priešininkams. Trečioji ir paskutinė rūšis – Need for Speed serijoje dar nematyti policininkai dirbantys po priedangą. Jų automobilių neatpažinsite tiesiog važiuodami keliu. Jie gali pasirodyti visiškai netikėtai ir prisėlinti iš pasalų. Įsivaizduokite situaciją, kai kartu su keliais draugais lekite kaimo keliukais. Viskas kaip ir kiekvieną dieną. Bet staiga vienas gaujos narių ima elgtis keistai ir galiausiai iš po kapoto ima šviesti mėlynai raudonos šviesos. Tai jau keičia visos situacijos suvokimą ir planą. Tiesa, kalbant apie lenktynininkus, jie greičio taškus uždirbinės kiek paprasčiau. Tiesiog laimėkite lenktynes, likite nesučiupti ir įvykdykite kuo daugiau papildomų užduočių, tokių kaip pakankamai ilgas šoninio slydimo nuotolis ar du kartus atsikratyti persekiotojų. Kamgi reikalingi minėti į greičio taškai, tai žaidimo valiuta. Už juos tobulinsite savo automobilį.
automobilius ir įsigysite naujus. Tad laikas pakalbėti apie keturračių žirgų asortimentą. Šį kartą nerasite mūsų Lietuvos gatvėse dažnai sutinkamų žemiškų markių. Visas veiksmas suksis apie super automobilius. Lamborghini, Ford GT, Aston Martin, BMW, Mercedes, Audi, Porsche ir po 11 metų pertraukos pilnai sugrįžtantis Ferrari. Paskutinį kartą šiuos itališkus eržilus matėme 2002 metų Need for Speed dalyje ir dar kartelį Shift papildyme skirtame Xbox 360 konsolei. Visi šie elitiniai savo kartos atstovai bus pateikti jūsų valiai. Galėsite išsirinkti savo labiausiai patinkantį galingą automobilį ir su juo praskrieti pro visą Redview apskritį. Grįžkime vėl prie teisėsaugos sargų. Argi nekilo klausimas, ką gi galėsime tobulinti jų automobiliuose? Visgi firminė policijos metalinių žirgų išvaizda yra nekeičiama. Atsakymas gana paprastas. Visą žaidimo valiutą galėsite išleisti prietaisams, kurių pagalba gaudysite blogiukus. Juk reikia turėti kažkokį pranašumą prieš eilinius greičio maniekus. Tiesa, kai kuriuos įrenginius galės įsidėti ir lenktynininkai, bet tik pačius elementariausius. Pirmasis ginklas gerai visiems žinomas – EMP. Tai elektromagnetiniu impulsu šaudantis įrenginys, kuris sudegina visą priešininko automobilio elektroniką, taip jį pašalindamas iš žaidimo. Kitas prietaisas vadinamas elektrostatiniu lauku. Jį aktyvavus reikia stengtis rėžtis į priešininką ir taip laikinai atjungiate varžovo mašinos valdymą. Beje, ši savybė apsaugo ir nuo EMP poveikio. Policininkai turės galimybę iškviesti pastiprinimą. Ar tai bus kelio blokada ar sraigtasparnis priklausys nuo jūsų. Beje, niekur nedingo ir galimybė varžovų kelyje nutiesti spygliuotą juostą, kuri perdurs padangas kiekvienam jį kliudžiusiam automobiliui. Lenktynininkai savo ruoštų turės vieną patobulinimą, kurio policija nematys. Tai turbo greitis. Ši savybė veikia taip pat, kaip senesniuose žaidimuose matyta nitro sistema. Kitus įrenginius, kurių nepaminėjome, leisime atrasti jums patiems. Visgi negalima atimti to malonumo, kai nustembate pamatę netikėtą žaidimo detalę. Vis kalbame apie lenktynes, bet neužsimename, kokių gi tipų bus šios varžybos. Iš viso bus 6 skirtingos rūšys. Teisėsaugininkams priklausys 2, o lenktynininkams 4. Nuo elementariausių vienas prieš vieną ar grupinių lenktynių sutiksite kiek įmantresnių, kuriuose atstovausite policiją, ar atvirkščiai bėgsite nuo persekiotojų. Na, be didelių revoliucijų nebus. Ir ar jų reikia klasikiniam žaidimui? Čia jau kitas klausimas. Kaip jau ir tampa tradicija, visi šių laikų žaidimai privalo turėti daugelio žaidėjų režimą. Seniau ši sistema buvo vadinama Autolog. Šį kartą internetiniai lenktynių vakarėliai bus vadinami All Drive. Kuogi ši sistema ypatinga ir skiriasi nuo jau minėtojo Autolog? Ogi tuo, kad apjungia vieno žaidėjo kampaniją su smagybėmis draugų apsuptyje. Bet kuriuo momentu jūs galėsite prisijungti prie draugų ar šiaip nepažįstamų Need for Speed žmonių veiksmo. Vos įsijungus Rivals reikės pasirinkti vieną iš trijų All Drive sistemos variantų. Pirmasis leis prisijungti tiek prie draugų, tiek prie kitų žaidėjų lenktynių. Antrasis variantas bus prieinamas tik draugams. O štai trečiasis jau bus panašesnis į offline režimą, nes jo metu kiti ne kompiuterio valdomi žaidėjai nebus priimami. Tad mėgstantis kompaniją, jie ir gaus. O tie, kuriems labiau prie širdies vienatvė žaidimuose, liks kovoti prieš dirbtinio intelekto varžovus. Esate greičio fanatikas? Keturračiai žirgai yra jūsų hobis ir gyvenimo būdas? Tad Need for Speed Rivals kaip tik jums. Super automobiliai ir nutrūktgalviškos lenktynės. Sėdate į jums labiausiai patinkantį svajonių automobilį ir spaudžiate akceleratoriaus pedalą iki dugno. Juk greitis ir reakcijos laikas čia lemia viską. Užteks dešimtosios sekundės dalies, kuri gali lemti jūsų pergalę ar pralaimėjimą. Tad tereikia prisijaukinti savo degalais varomą gyvūnėlį, stipriai prisisegti saugos diržą ir lėkti ten, kur akis mato. Skelbėme naują konkursą, kurio metu galėsite laimėti Need for Speed Rivals PC versijos žaidimą. Prizą įsteigė didžiausia skaitmeninių žaidimų parduotuvė Lietuvoje buypcgame.eu arba kitai pirkpcžaidima.lt. Norint laimėti žaidimą, jums reikės tapti žaidimų balso ir pirkpcžaidima.lt draugų Facebook'e, susirasti šį pristatymą ant jų ir ant mūsų sienų, paspausti patinka ir dalintis. Nugalėtoją skelbsime mūsų Facebook paskyrose lapkričio 26 dieną. Sėkmės dalyvaujantiems!